So this is a session on getting to issues of the heart. Dabar mes turėsime pamoką einant prie širdies problemų. So I do a lot of counseling in our church. Savo bažnyčioje man tenka daug konsultuoti. So if somebody came to me and said, I have these problems. Ir ateina žmogus ir sako, aš turiu tokias problemas. Sometimes I swear, sometimes I gossip, sometimes I lie. Kartais keikiasi, apkalbinėjo, kartais meluoja. And I said, I can fix you. Ir sakau, gerai, galiu tave patvarkyti. So I get a big piece of tape and put it right across his mouth. Pasiimu lipnią juostą, ant burnos užklijuoju ir viskas. I say, you come back next week, we'll see how you've done. Ir kitą savaitę sugrįžti ir papasakoju, kaip sekasi. Comes back next week, tape is still on the mouth. Kitą savaitę grįžta dar lipnią juostą ant burnos. And I say, did you swear this week? Sako, ar tu keikiasi šią savaitę? Did you gossip this week? Ar apkalbinėjai? Did you lie this week? Ar melavai šią savaitę? Rip the tape off and then he screams, you know. Nuplėšiau tą lipnią juostą, aišku, jisai riktelėjo. Aren't I a good counselor? Argi aš nepuikus konsultantas? You would say I am stupid. Ir jūs pasakytumėt, kvailas konsultantas. That doesn't make any sense, does it? Nes visai nėra jokios prasmės taip konsultuoti. And yet it would be true that the person did not lie. Ir iš tikrųjų žmogus ir nemelavo tą savaitę. They did not gossip. Ir neapkalbinėjo. They did not curse with their mouth that week. Ir tą savaitę nekeikė kitų žmonių savo žodžių. So why is that a dumb idea? Kodėl tai yra negera mintis? Because we all know that what comes out here starts in here. Nes mes žinome, kas išeina iš burnos, išeina iš širdies. One verse that's easy to remember is Matthew 12:34. Vieną eilutę labai lengva prisiminti, Mato 12:3, skaičiai gaunasi. Matthew 12:34. Mato 12:34, skaičiai gaunasi 1, 2, 3, 4, dėl to lengva prisiminti. So out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Iš širdies kalba burna. Iš širdies perkeliaus kalba. So the real issue for somebody who sometimes lies or gossips or curses Tikroji problema žmogui, kuris meluoja, apkalbinėja arba keikia savo burnomis. is not the physical words that come out. Nėra tiesiog tik fiziniai žodžiai, kurie iš burnos išeina. But the problem is what's going on in the inner person. Bet pati problema yra tai, kas dedasi žmogaus širdyje. Does that make sense to you? Ar suprantate? Make sense? No tape. Tape does not do the work. Nereikia lipnės juostos klijuoti. So, and why we do what we do is very, very important. Labai svarbu atsakyti klausimą, kodėl mes darome tai, ką darome. Would you agree that you can do right things for wrong reasons? Ar pritartume tokiam teiginiui, mes galime teisingai elgtis, bet dėl neteisingų priežasčių? Yeah? Taip? Yeah, you can do right things for wrong reasons. Galima teisingus dalykus daryti dėl neteisingų priežasčių. So it's very important that we know what God says about the inner man, the heart. Taigi labai svarbu žinoti, ką Biblija sako apie vidinį žmogų. In fact, if you look at the second item on your introduction, Tai jeigu atsiverstumėt antrą pamoką ir yra antrą pastraipą raktinis taškas. Raktinis taškas. Sunkumai, su kuriais žmonės susiduria įvairiose situacijose, nėra jų problemų priežastis. Mūsų problemos yra kontekstas, kuriame mūsų širdys yra atskleidžiamos, o tikėjimas, jų paklusnumas yra išgryninami. Tai yra labai svarbu. That's long and kind of complicated. Aišku, tai toks ilgas teiginys ir gan sudėtingas. But basically what it says is every one of us has a heart that still is sinful. Bet ši pastraipa sako, kad mes kiekvienas turime tokią širdį, kuri yra nuodėminga. And as life goes on, what's going on in our heart comes out. Ir kai mes kiekvieną dieną gyvename, iš mūsų širdžių ir pasirodo tie dalykai, kurie ten yra. And if we don't recognize this, then we're always pointing at someone else as our problem. Ir jeigu mes nesuprasime, kas dedasi mūsų širdyje, mes kitus kaltinsim dėl tų dalykų, kurie mumise vyksta. And if we do recognize this, then we can say, when you speak to me things I don't like, what's in my heart comes out.
When we do realize that this is true, then I know that what's in my heart comes out when things are hard. Ir kada būna sunku, tai mums reikia prisiminti ir suprasti, kad iš mūsų burnos išeina tai, kas yra mūsų širdyje. And all that is important for understanding me. Visa tai yra labai svarbu, jeigu noriu suprasti save labiau. And understanding you. Ir taip pat suprasti jūs, kitą žmogų. Understanding life. Suprasti gyvenimą. Understanding difficulties. Suprasti sunkumus. And understanding how God grows me. Ir suprasti, kaip Dievas augina mane. And how He grows you. Ir kaip Dievas augina mane. Now, there's a lot of notes here. Matote, yra labai daug užrašų šią temą. More than we can get through. Deja, mes negalime visko pereiti. So I wrote these to be complete for you. Juos užrašiau pilną formą jums asmeniškai, kad galėtume skaityti. But I will only be able to summarize them now. Bet dabar aš pasakysiu santrauką. So what does the Bible say that the heart is? Taigi, ką Biblija sako, kas yra širdis? If you look at letter A under Roman numeral 1, Jeigu surasite romėnišką 1 ir A raidelę. the heart is your inner man. We're not talking about the blood pump. Širdis yra žmogaus vidus, vidinis žmogus. Tai nėra širdis tik tai organas, kuris pumpuoja kraują. So this involves your thinking, your attitudes, Tai į širdį įeina mūsų mąstymas, mūsų nusistatymai, your belief system, your desires, to, ko tu tiki, kokie yra tavo troškimai and your motives, why you do what you do. ir tavo motyvai, kodėl tu darai tai, ką darai. And under letter B Suraskite B raidelę are 11 different things that the Bible says about the heart. ir tenais rasite 11 teiginių, ką Biblija sako apie širdį. For example, our hearts have intentions that can be evil. Pavyzdžiui, mūsų širdis turi siekius, motyvus, kurie gali būti nedori. Jeremiah 17, the heart is deceitful and wicked. Jeremijos 17:9 širdis yra klastinga ir be galo nedora. In Ezekiel 14, we can have idols in our hearts. Ezechielio 14 skyrius širdise galime pasistatyti stabus. And number 5, in Matthew 7, Ir 5 punktas Morkaus 7 skyrius. evil comes from our hearts and is what defiles us. Pikta išeina iš mūsų širdžių ir tai mūsų teršia. Luke 6. If you can turn to Luke chapter 6, verse 43. Atsiverskime Luko 6 skyrių. And Luke 6:43 is an example of an illustration that Jesus shows us how the heart works. Luko 6 skyriuje 43 eilutėje parašyta, ką Jėzus sako apie širdį ir mūsų širdies motyvus. Could you read 43, 45, 46, 43, 44? Luko 6 skyrius nuo 43 iki 45 eilučių. Nėra gero medžio, kuris duotų blogus vaisius, ir nėra blogo, kuris duotų gerus vaisius. Kiekvienas medis pažįstamas iš jo vaisių. Nuo erškėčių niekas nerenka figų, o nuo gero krūmo neskina vynuogių. Geras žmogus iš gero savo širdies lobyno iškelia gerą, o blogas iš blogo savo širdies lobyno iškelia blogą. Jo lūpos kalba tai, ko perdėjusi širdis. Okay, so you see that Jesus has this picture of a tree and its root and its fruit. Jėzus pateikė tokią iliustraciją apie medį, vaisių ir jo šaknį. So if you planted an acorn in the ground, Jeigu pasodinate gilę į žemę, you would get an oak tree. iš jos išaugs ąžuolas. You would not expect lettuce to grow. Tai nesitikėsite, kad iš gilės išaugtų salota. And the reason for that is whatever is at the root is what you get in the fruit. Ir kaip čia paaiškinti, ką pasodinate ir kokia yra šaknis, toks ir vaisius. So the same is true for people. Lygiai tai tas pats tinka žmonėms. If your heart is oriented toward God, Jeigu širdis yra linkusi prie Dievo, what will come out are godly things. tuomet iš to žmogaus išeis dievoti dalykai. If your heart is oriented in a sinful, fleshly way, O jeigu širdis yra linkusi į nuodėmę ir kūniškumą, all kinds of bad stuff will come out. tai iš širdies visokios blogybės išeis. So the heart is really the center of where your behavior Taigi širdis yra jūsų elgesio centras. and your speech originate come from. Ir taip pat mes kalbame tai, kur yra širdis. Now, look at number 2, Roman numeral 2. Romėniškas 2. One of the things we should understand is that a primary function or activity of the heart is worship. Ką
ką mes turėtume suprasti, pati pirminė širdies funkcija arba išraiška yra garbinimas. And it's important to recognize that worship is something other than just what we do on Sunday morning. Ir mums reikia suprasti, kad garbinimas nėra tik tai, ką mes darome sekmadienį. Virtually everything you do is some expression of who or what you are worshiping at that time. Viską, ką mes darome, tai yra išraiška, ką mes tuo metu garbiname. When you are sinning, Kada jūs nusidedate, you prove that you are worshiping yourself. tuomet įrodote, kad garbinate patį save. When you say no to temptation, Kada pagundimai sakote ne, you demonstrate that you are not worshiping self but worshiping God. tuomet parodote, kad savęs negarbinate, o garbinate Dievą. So every response you have to temptation is an act of worship. Tai, kaip mes reaguojame į pagundimą, yra garbinimo veiksmas. And we are created by God to be worshipers. Dievas mūsų kūrė, kad mes jį garbintume. So the issue for you and me is not that sometimes we don't worship. Mūsų problema nėra tai, kad mes negarbinam Dievą. The issue is that sometimes our hearts are worshiping something other than God. Bet problema yra tai, kad mes kartais garbinam kažką kitą, o ne Dievą. And whatever that looks like, we're always worshiping that ourselves. Ir kad ir kas tas kitas būtų, tai pat mes tuo pačiu metu garbinam ir patys save. So you really have two choices of who you worship. Taigi, jūs turite du realius pasirinkimus, ką garbinti. You worship God, Garbinate Dievą, or you exchange the worship of God for something in the creation. arba iškeičiate Dievo garbinimą į kūrinijos garbinimą. And that exchange of worship for something in the creation serves me. Ir tas iškeitimas Dievo garbinimo į kūrinijos, tai nukreipta, kad man tarnautų, mano naudai. And under number 3b, that is what we call idolatry. Ir prie 3b parašyta, tai yra stabmeldystė. So idolatry is basically false or misdirected worship. Stabmeldystė tai yra neteisingas, klaidingas garbinimas. So whenever we sin, Kada mes nusidedame, we are failing to worship God instead of worshiping ourselves in some other form. kada nusidedam, mes negarbinam tada Dievo, bet garbinam save tam tikrą formą. And all that is a function or activity of who I am in the inner man. Ir tai yra mano vidinio žmogaus veiksmas, funkcija. So look at Roman number 4. Pažiūrėkite į romėnišką 4. And because of this, all the things that we've been talking about, then the heart is a target for change. Dėl šių visų dalykų, apie kuriuos mes kalbėjome, širdis yra pasikeitimų tikslas. There are other verses here besides Luke 6 that talk about this. Čia jūs matote eilutės iš Lukos 6 skyrius ir yra kitų eilučių taip pat. But you remember the root and fruit and tree language in Luke 6 that we just read. Ir atsimenate iš Lukos 6 skyrius tą iliustraciją apie medį, vaisių ir šaknį. So my heart is really my problem and not just my mouth. Taigi, mano širdis yra tikroji problema, o ne tai, kas išeina iš Or not just my hands. Arba problema nėra vien tik tai, ką mano rankos daro. But my heart is the source of my sin problems. Bet mano nuodėmės problema yra širdis. Then if I want lasting change, it has to affect my heart. Jeigu aš noriu ilgalaikio pasikeitimo, tas pasikeitimas turi įtakoti mano širdį. The tape over the mouth doesn't do it. Lipnė juosta ant burnos užklijuoti, tai nieko nepadaro. Think about that when you talk to your kids about disobedience. Apie tai pamastykite, kada kalbate su vaikais apie nepaklusnumą. Understanding this and will help change the way you discipline and teach your kids. Jeigu tai gerai suprasite, šios tiesos supratimas įtakos jūsų vaikų auklėjimą, kaip jūs juos drausminate. It will change the way you think about and work on your own sin problems. Taip pat tai pakeis jūsų mąstymą, kaip jūs dirbate su savo pačių nuodėmėmis. So turn also to Matthew 23. Atsiverskite Mato 23 skyrių. In Matthew 23, Jesus is criticizing the Pharisees. Šiame skyriuje Jėzus kritikuoja fariziejus. You read verses 25 and 6. Mato 23 skyrius, eilutės 25 ir 26.
Vargas jums, veidmainiai rašto žinovai ir fariziejai, nes jūs valote taurės bei dubens išorę, o viduje esate pilni gobšumo ir nesusilaikymo. Aklas fariziejų, pirmiau išvalyk taurės ir dubens vidų, kad būtų švari ir išorė. You notice Jesus is using some figurative language here. Ar pastebėjote, kad Jėzus naudoja perkeltinę kalbą? He's talking about the outside of a cup and a dish. Jis kalba apie dubens išorę. But that's not really what he's talking about. Tačiau jis nekalba apie fizišką taurę ir dubenį. He's talking about outward actions and inward heart. Jisai prilygina taurės ir dubens išorę žmogaus elgesiui ir priešpriešina su tai, kas žmogaus širdyje yra. And notice what he says in verse 26. Ir atkreipkite dėmesį, kas parašyta 26 eilutėje. He says, first, clean the inside of the cup. Pirmiau išvalyk taurės ir dubens vidų. So that the outside may become clean also. Kad būtų švari ir išorė. So Jesus is using figurative language to talk about root and fruit. Taigi Jėzus naudoja perkeltinę kalbą, kalbėdamas apie vaisių ir medį. He says before you can clean up your outside, ir jeigu norite išvalyti išorę, tai pirmiau reikia ką kitą padaryti. You have to deal with what's on the inside. Pirmiausiai reikia susitvarkyti vidų. So that reinforces this whole idea of root and fruit. Ir tai sustiprina mokymą šaknies ir vaisiaus. Look at number 4, letter C, number 2. Pažiūrėkite romiečiams 4, C, ir prie C 2. Vaisius pasikeičia tuomet, kai pasikeičia šaknis. Ilgalaikio pasikeitimo planai privalo susitelkti į širdies mintis bei troškimus. So if you wanted to have a better looking apple tree, jeigu norite gražiai atrodančios obuolies ir obuolių, you wouldn't go down to the store and buy the nicest apples you could find. Galite nueiti į parduotuvę ir nupirkti pačius gražiausius obuolius. And tie them onto the tree. Ir tuos obuolius pririšti prie obels. That would be really, really dumb. So if you want to have a better tree, you would have to have a better root system, better soil. You'd have to affect the root of the tree. Jeigu norite turėti gerus vaisius, reikia pirmiausiai pasirūpinti, kad žemė būtų atitinkama, kad šaknės galėtų giliai įeiti ir kiti dalykai. So the same thing is true for us because there's a connection between our heart and everything that we do. Tas pats yra ir su mumis. Yra ryšys tarp mūsų širdies ir to, ką mes darome. Now if you would turn to James chapter 4, please. Atsiverskite Jokūbo laišką 4 skyrių. I think we're going to talk about this on Thursday night during the Bible study, if you're here for that. Ketvirtadienį mes ketvirtadienį aš kalbėsiu daugiau apie Jokūbo 4 skyrių, jeigu ateisite į bažnyčią. So look at verse 1. You read verse 1. Jokūbo 4 skyrius, 1 eilutė. Iš kur tarp jūsų atsiranda karai ir kivirčiai, ar ne iš jūsų užgaidų, kurios nerimsta jūsų nariuose? Okay, we're not going to spend a lot of time on this right now. Dabar mes neskirsime labai daug laiko studijuoti. But if you'll notice, James asks a question in the first part of the verse. Jeigu esate pastabus, Jokūbas užduoda klausimą. Where do quarrels and fights come from? Iš kur tarp jūsų atsiranda karai ir kivirčiai? And what is the answer? Ir koks gi jo atsakymas? The answer is these pleasures or passions that war inside you. Užgaidos kariauja viduje. You notice what the answer is not? Atkreipė dėmesį, koks nėra atsakymas į šitą klausimą. The answer is not the mother-in-law you gave me. Iš kur atsiranda karai ir kivirčiai, kai kurie sako, kad tai Anyta kalta. Čia neteisingas atsakymas. The answer is not my rebellious teenager. Ar mano paauglys, kuris maištauja? The answer is not the woman you gave me, Lord. Ir atsakymas nėra tai ta moteris, kurią tu man viešpatie davei. The answer is not my bad knee. Tai nėra mano skaudantis kelias. Or my mean boss at work. Ar šiurkštus viršininkas darbe. The source comes from inside me. Šaltinis ateina iš vidaus.
Now, if we could all get this and remember it, Jei mes galėtume tai prisiminti ir suprasti, this would change the way you think about disagreements. tai pakeistų jūsų požiūrį į nesutarimus. This would change the way you think about things that aren't going the way you want them to go. Taip pat tai pakeistų jūsų požiūrį į tos dalykus, kurie nevyksta taip, kaip jūs norėtumėte. Because this tells me the biggest problem I have is not you. Nes ši tiesa sako, kad pati didžiausia problema tai nėra jūs, nėra kitas žmogus. It's not Sue, Tai nes jų kalta, it's not my knee, ne mano kelias, it's not my mother-in-law, ne mano Anyta, although that's close. nors gali būti visai didesnis. Čia tik juokas. The biggest problem I have, Pati didžiausia problema, kurią turiu. what is it? What's the answer? Koks atsakymas? Kalbėkite. The biggest problem I have is me. Pati didžiausia problema tai yra aš And pats. the biggest problem you have is you. Pati didžiausia problema, kurią jūs turite, tai esate jūs pats. Now you could say you don't know my wife or my husband, Jūs galite man mestelti, tu nepažįsti mano vyro ar žmonos. and I don't. Tikrai nepažįsti. You could say you don't know my kids, Tu mano vaikų nepažįsti. and I don't. Tikrai nepažįstu. You could say you don't know my boss, Tu gali sakyti, o tu nežinai, koks mano and I viršininkas. don't. Tikrai nežinau. You could say you don't know my knee, Tu nežinai, kas darosi su mano keliu. and I don't. Tikrai nežinau. But I do know what James 4:1 says. Bet aš žinau, ką sako Jono 4:1. The source of quarrels and conflicts is inside. Karų ir kivirčų priežastis yra mano viduje. So if that is true, and it is, Jeigu tai yra tiesa ir tai yra tiesa, if this is where the problem lies, jeigu iš ten kyla visos problemos, then why am I trying to fix you? tai kodėl aš stengiuosi kitus žmonės pataisyti? Why am I trying to fix my boss? Kodėl aš stengiuosi pakeisti savo viršininką? Why am I trying to fix my mother-in-law? Kodėl aš stengiuosi pakeisti savo uošką? Because if we're honest, we each need fixing. Nes jeigu sąžiningai pažvelgtume, mums patiems reikia pasikeitimo. That's what it says. This is a verse that kind of smacks you in the face. Ši eilutė mums smovė tiesiai į veidą. And if we were to go down through these verses, and we'll do that Thursday night more, what he tells us, I'm sorry, Ir jeigu pastudijuosime toliau eilutės, ką mes darysime šį ketvirtadienį, what he tells us is that the things that I want very badly are what give me problems. ir toliau eilutės kalba apie tai, kad tai, ko aš labai, labai noriu, The things I want very badly are what cause me problems. problema sukelia tai, ko aš labai noriu širdyje. Okay, look under Roman numeral 5, letter C. Romėniškas 5, C, Can you read the ketvirtas. Pas virš šrifto. Tai, kas valdo mūsų širdis, daro didelį įtaką mūsų gyvenimui. Dar sykį. Tai, kas valdo mūsų širdis, daro didelį įtaką mūsų gyvenimui. Now, that is a true statement, and so here's what that means. Šis teiginys yra tiesa, štai ką jis reiškia. Let's say I have a teenager who is being disobedient, Tarkime, aš turiu paauglį, kuris maištauja. and I really want them to obey me and respect me. Ir aš labai noriu, kad paauglys mane gerbtų ir man paklustų. But they're not being obedient, they're being disrespectful. Bet paauglys negerbia ir jisai nepaklūsta. If my heart is being controlled by my desire for them to obey, Jeigu mano širdį valdo troškimas, kad jie man paklūstų, then I will tend to respond sinfully. tuomet mano reakcija į paauglį bus nuodėminga. Because my heart is not being controlled by God. Nes mano širdį ne Dievas kontroliuoja. So is it okay to want your team to obey and be respectful? Ar yra geras dalykas norėti, kad paauglys paklustų ir gerbtų tave? Yeah? Okay? Yeah? Taip? Is it okay to want that so much that I'm willing to sin against God to try to get that? Ar yra gera taip labai norėti, kad paauglys paklustų, kad net nusidėtų? No. No. So the problem is when I want something so badly Problema yra ta, jeigu aš to taip stipriai trokštu, that I am willing to disobey God to get it. kad net esu pasiruošęs nusidėti prieš Dievą, kad tik tai gaučiau. Say it again. The problem then, when I want something badly and I'm willing to sin against God to get it, that's the problem.
Problema yra ta, kada aš labai kažko stipriai noriu ir tas noras pasidaro svarbiau už norą patikti Dievui. So when I am willing to sin to get what I want, Kada aš esu pasiruošęs nusidėti, kad tik tai gaučiau tai, ko noriu, I demonstrate that something other than God is ruling my heart. aš parodau savo veiksmų, kad mano širdį valdo ne Dievas, kažkas kitas. And now, if we were to go look at James a little more carefully, we would see that those desires are not always evil desires. Ir jeigu toliau pastudijuotume Jokūbo 4 skyrių, pamatytume, kad tie troškimai ne visada būna pikti ar nedori. So just like wanting your child to obey, that's a good desire, right? Jų geras noras tai yra trokšti, kad tavo vaikas tau klausytų. But if I want that so much that I will sin if I don't get that, Bet jeigu aš noriu paklusnumą taip labai, kad net pasiruošęs nusidėti, then I have a problem in my heart. tada problema mano širdyje. And I'm letting the desire for my child to obey to rule me. Ir tada tas troškimas, kad paauglys paklustų man, tas troškimas užvaldo mane. So a good thing to remember about this is, do I have ruling desires? Todėl labai gerai užduoti savo klausimą, ar mano širdį valdo kažkokie troškimai. Do I have desires that are so strong that I will sin against God to try to get them? Ar aš turiu tos troškimus, kurie taip stipriai mane valdo, jog pasiruošęs nusidėti, kad tik tai gaučiau. For example, I could say I want my wife to be respectful to me. Pavyzdžiui, aš galiu sakyti, kad labai noriu, jog žmona man paklustų. And she's not like that. If she was not, Atsiprašau, nepaklustų, bet gerbė. Bet jeigu žmona negerbė, and I got sinfully angry at her, ir tada aš nuodėmingai supykstu ant jos, that would show that at that moment I'm less interested in God and more interested in getting what I want. tuo momentu aš rodau, kad man mažiau rūpi Dievas ir labiau rūpi tai, ko aš noriu. So in that case, there's something that I want that's good. It's not forbidden. Aš noriu lyg ir gerą dalyką, kuris nėra uždraustas. It's not evil. Nėra piktas dalykas. In fact, God commands wives to be respectful to their husbands, right? Tiesą sakant, Biblijoje sako žmonoms gerbti savo vyrus. So the problem is not what I'm desiring. Problema yra ne tai, ko aš trokštu. The problem is how much I'm desiring it compared to how much I desire God. Ir problema yra tada, kada to, ko aš trokštu, pasidaro stipresnis troškimas už mano troškimą patikti Dievui. And you could replace that example with countless other examples. Ir galima šį pavyzdį pakeisti daugybę kitų pavyzdžių. Examples of things not only that are okay, but are actually commanded in the Bible. Ir yra dalykų, kurių mes norime, kurie Biblijoje įsakyti, kad taip reikia daryti. For example, my wife said, Kurt, God commands you to love me. Mano žmonas jau sako, Dievas įsako tau, yra įsakęs Biblijoje tau mane mylėti. And if she thought I was not loving her, Ir jeigu ji manė, kad aš jos darbai nemyliu, and she responded sinfully, ir ji tiesiog taip reikalautų, kad nusidėtų tame, that would show that her desire for me to love her was ruling her at that time. tai parodytų, kad tuo metu jos noras, kad vyras ją mylėtų, buvo užvaldęs jos širdį. Meaning, she was more interested in me loving her than her obeying God. Ir jeigu buvo svarbiau, kad aš ją labiau mylėčiau, negu kad ji mylėtų Dievą. And that is an indication of what we're worshiping at the time. Ir tai parodo, ką mes tą akimirką garbiname. Because what I worship, I value, Nes tai, ką aš garbinu, aš vertinu. I treasure, Tai yra brangu man, I love, ką aš myliu, I desire, tiesiog trokštu, I think about, apie tai mąstau, I go after, siekiu, I sacrifice for. aukojusi dėl to dalyko. Things I desire, I do those things regarding. Ir to, ko aš trokštu, aš visą tai darau. All those are aspects of worship. Visi šie dalykai nusako garbinimą. So a question becomes, Taigi klausimas pasidaro toksai. do I desire what I want more than God or less than God? Ko aš trokštu labiau? Ar patikti savo, ar gauti tą troškimą, išpildyti troškimą, ar patikti Dievui? Do I love Christ more than I love being respected by my wife? Ar aš labiau myliu Kristų, ar labiau noriu, kad žmona
mane gerbtų. Do I value Christ more than my teenager's obedience? Ar aš vertinu Kristų labiau negu paauglio paklusnumą man? Do I value Christ more than having a boss who treats me kindly? Ar aš vertinu Kristų labiau negu viršininką, kuris nori, kad būtų su manimi malonus? Or do I value Christ less than those things? O gal aš vertinu Kristų mažiau negu šitos dalykus? When that happens, Ir kada tai įvyksta, I have a ruling desire tada mano širdį užvaldo that kažkas, is not God. o ne Dievas tada užvaldo širdį. And you can call that idolatry. Ir tada tai mes galime pavadinti stabilystę. Because idolatry is false worship Nes stabilystė tai yra klaidingas garbinimas or misplaced worship. arba pakeistas garbinimas. So when I love God and worship Him more than other things, Kada aš Kada aš myliu Dievą labiau ir garbinu jį negu kitą. then when my teenager is rebellious, I still don't like it. Kada paauglys maištauja, man vis tiek tai nepatinka. But because I'm loving God more, I will not sin in talking to my teenager. Bet kadangi aš myliu Dievą labiau, tada taip, kaip kalbėsiu su paaugliu, nebus nuodėminga. If my boss is mean, but I love God more than having a nice boss, then I will not sin in wanting a different boss. Ir jeigu viršininkas su manimi neteisingai elgesi, bet aš Kristų myliu labiau už viską, tai tuomet mano širdies troškimas bus patikti Dievui, o ne pakeisti viršininką. Under Roman numeral 6 Suraskite Romėnišką 6. is a list of some things that can become idolatrous to us. Čia jūs matote išvardintus stabus dalykus, kurie gali tapti širdies stabais. And if you look at this list, Ir jeigu pažiūrėtume atidžiau į šį sąrašą, do you find any sins in this list? ar randate nuodėmingų jame? Nuodėmingų dalykų? See anything in here that's forbidden in the Bible? Ar randate šiame sąraše to, kas Biblijoje uždraustas? Do you? Ar radote? I think the answer is no. Every one of these things is okay. Atsakymas yra ne, nes visi šie dalykai yra neblogi. Would you agree? Ar sutinkate su tuo? And yet these are the kinds of things that can rule a person's heart. Tačiau šitie dalykai gali užvaldyti žmogaus širdį. Take the first one. Pats pirmas. Significance. Susireikšminimas. If you struggle with wanting to feel significant to other people, can you sin in trying to get that? Jeigu norite turėti tam tikrą reikšmę svorį, ar jūs būtinai nusidedate, kad būtumėte reikšmingas? The second one is pleasure. Kitas yra malonumas. God does not forbid pleasure, He created pleasure. Dievas neuždraudžia malonumus, Dievas sukūrė malonumus. If you sin in getting pleasure, Jeigu nusidedate, kad gautumėte malonumą, does that mean that pleasure is being idolatrous in your heart? ar tai reiškia, kad malonumas tampa stabu jūsų širdyje? Yeah. So again, the issue is not that these are sinful, because they're not. Tai problema nėra, kad šitie dalykai yra nuodėmingi. The issue is that we have elevated them in importance over our love for God. Bet jie problema tampa tada, kada jie pasidaro svarbiau negu mūsų meilė Dievui. They become more important to God, more valued than God. Jie tampa labiau svarbus negu Dievas ir mes tada vertinam šitus dalykus labiau už Dievą. They have become idols in our hearts. Kitaip sakant, jie tampa stabais mūsų širdyje. Now look at Roman numeral 7, please. Suraskite Romėnišką 7. How do desires that are good desires become, Kaipgi troškimai, kurie yra geri, how do they become ruling desires kaip jie užvaldo mūsų širdis? or things that master us? Ar kaip jie tampa mūsų šeimininkais? Because again, if you look at that list under number 6, Vėlgi, jeigu prie 6 sugrįžtame prie sąrašo šitų dalykų, all those things are okay. They're visi not tie forbidden. dalykai yra neblogi. So how do they go from being okay to not okay? Tai kaipgi tai, kas yra neblogas, tampa blogų dalykų. So under number 7, there's a little progression, a little sequence. Prie 7 jūs matote seką. Desires can turn into demands. Troškimai gali virsti reikalavimą.
You can say to yourself, boy, I need this, I want this. In fact, I think I demand this from you. Ir galite sakyti, aš to noriu ir aš reikalaunu to iš tavęs. If you then think of something as a demand, you can easily start saying, well, I need that. Ir jeigu jūs pradedate kažko reikalauti, jūs sakėte, man to reikia. And if I need it, it only makes sense that I expect it from you. Ir jeigu man to reikia, tai kitas žmogus supras, kad iš jo tikimasi, kad darytų tai, kas ko man reikia. And if I expect it and don't get it, now I'm disappointed. Ir aš tikiuosi kažko gauti, negaunu ir tampu nusivylęs. And if I'm disappointed, I may choose to punish you. Ir jeigu nusiviliu, tai galiu tave nubausti. So you see that a simple desire for something good Tai matote, paprastas troškimas kažko gero can turn into a situation where I punish someone who doesn't help me get it. gali pavirsti tokia situacija, kad jeigu to negaunu, tai aš kitą žmogų nubaudžiu už tai, kad jis man to neduoda. So I encourage you at another time to read through that progression under number 7. Labai rekomenduoju perskaityti šitą progresiją arba seką. Because that's a very important, and if you know it in your mind, you can see when you're heading down that road. Tai yra labai svarbu, nes kada jūs matote, kad tai su jumis vyksta, jūs žinote tame kelyje, kurį vietą jūs esate. Okay, number 8. Suraskite romėnišką 8. Because of all this stuff that we've talked about, Dėl visų šių dalykų, apie kuriuos mes kalbėjome, it's important that we always think about the heart when we have problems. labai svarbu mums prisiminti, kad kai tik iškyla problemos, mes pirmiausia turime mąstyti apie savo širdis. Remember that all our speech, all our actions, all our attitudes flow from who we are on the inside. Mūsų kalba, veiksmai ir požiūriai visą tai kyla iš mūsų širdžių. So a reasonable question we might ask, well, how do I know if something is a ruling desire or an idol? Na ir geras klausimas yra toksai, kaip suprasti, kad troškimas mane užvaldo ir tampa kontroliuojančiu. And number 9 gives us some very simple things to think about. Ir prie 9 jūs matysite tokius paprastus dalykus, kurie padės. If your 5-year-old is fighting with your 4-year-old over a toy, Jeigu jūsų vaikai vienam 5, kitam 4 metai ir jie nepasidalina žaislo. and the older one takes the toy away, Ir vyresnis nori pasiimti. and you say, why did you take the toy away? Ir paklausia vaiko, kodėl tu atėmei tą žaislą. If they're honest, they'll say, I wanted it. Jeigu bus vaikas sąžiningas, sakys, todėl, kad jo norėjau. I wanted it, so I took it. Norėjau žaislą, tai ir pasiėmiau. So when we think about ourselves or other people, Kai mąstame apie save arba kitus žmonės, a very basic but very good question to ask is, what did you want? toks esminis klausimas ir labai geras yra paklausti, kaip ko tu norėjai. You're dealing with a teenager, Jeigu paauglys jūsų šeimoje, and your love and their desire to be obedient more than your love in God, jeigu jūsų troškimas gauti paklusnumą iš paauglio yra didesnis negu noras patikti Dievui. and you sin in talking to your teenager, Ir bekalbėdami su paaugliu jūs nusidedate. and you ask this question of Mom or Dad, what did you want? Ir jeigu klaustų, mama, tėtė, tai kokį tu norėjai, What would the answer be? koks būtų atsakymas? I wanted my teenager to obey. Norėjau, kad paauglys man paklustų. You could then say, well, what about God? O tada galėtum užduoti kitą klausimą, o kaip Dievas. And what they would not say is this. Ir štai ko tikrai nepasakytų. They would not say it's more important for me to obey God than to get my teen to obey. Nesakytų, kad mano noras paklusti Dievui yra didesnis negu noras, kad paauglys man paklustų. They would probably say, I forgot about God and I really wanted my teen to obey and I sinned. Tikriausiai tas žmogus pasakytų, aš labai norėjau, kad paauglys man paklustų ir tas noras buvo aukščiau negu noras paklusti Dievui, taigi aš nusidėjau. And you can apply that same pattern to countless life situations. Ir visas šis modelis tinka daugybė kitų situacijų. So here are 2 questions under Roman numeral 9. Prie romėniškų 9 matote 2 klausimus. What did you want so much you're willing to sin to get it? Ko tu taip labai norėjai, kad buvai pasiruošęs nusidėti, kad tik tai gautum? That demonstrates or asks the question. That asks the question, what did you love more than God?
at the time? Šis klausimas iš tikrųjų yra toksai, tuo metu, ką tu labiau mylėjai, Dievą ar kažką kitą? And the other question is just the reverse. If you didn't get it, Ir kitas klausimas yra priešingai suformuoluotas. so if someone says, well, I really wanted my son to obey and he didn't, so I swore, Aš labai norėjau, kad sūnus man paklustų, jis nepakluso, taigi aš nusikeikiau. so you can see it'd be pretty easy to tell what it is that is ruling you when you sin against God. Ir, Easy to tell. ir lengva pasakyti, kad tai, kame nusidedi, tas užvaldo tavo širdį. When you lie, Kada meluojate, when you gossip, apkalbinėjate, when you cheat on something, kada apgaudinėjate, when you're critical or judgmental about something, kada teisėte kitus žmonės, when you speak harsh words to somebody, kada šiurkščiai kalbate su when kitais, you don't love your neighbor, kada nemylite savo artimo. there is something else that you wanted more than God. Yra kažkas tame, ko jūs norėjote labiau negu Dievo. I just want you to know this has been really helpful to me personally, Norėčiau taip pat ir pasakyti, kad šie dalykai buvo asmeniškai man labai naudingi. because if you think about this every day, Nes jeigu apie tai mąstysite kiekvieną dieną, you will identify many times when you act like you want something more than you want God. ir atpažinsite, kad tam tikrų metų jūs norėjote labiau ne Dievo, bet kažko kito. And that can be a bit discouraging, Ir aišku, galite nusivilti tai, ką pamatysite. except we know we have a God who is gracious beyond our sins. Tai reikia prisiminti, kad Dievas yra gailestingas ir jis yra didesnis už mūsų nuodėmes. The last verse in Romans 5 said when sin abounded, grace abounded all the more. Ir Romiečiams 5 sako, kad ten, kur tai buvo nuodėmė, dar apstesnė tapo nuodėmė. Now, so what we're talking about here is having desires that are too strong, Štai apie ką mes kalbame, apie troškimus, kurie pasidaro pernelyg stipri. and that puts us in a position of temporary idolatry. Ir mes tada laikinai garbiname kitą. And since idolatry is false worship or misdirected worship, Ir kadangi stabmeldystė yra klaidingas arba pakeistas garbinimas, then the solution for that is right worship. tai to sprendimas yra teisingas garbinimas. The solution to idolatry is repentance. Stabmeldystės problemos sprendimas yra atgaila. To love God more than you want your teenager to obey. Mylėti Dievą labiau negu norą paklusti, kad paauglys jums paklustų. To love God more than you want your wife to respect you. Mylėti labiau Dievą negu norėti, kad žmona jums paklustų. To love God more than you want your husband to love you. Mylėti labiau Dievą negu norą, kad vyras tave mylėtų. And countless other situations where you want to love God more than something else. Ir daugybė kitų situacijų galime pritaikyti, ką mes labiau mylime Dievą ar kažką kitą. So do you see how widely applicable this is? Ar jūs matote, kaip ši tiesa yra plačiai pritaikoma? Every day, many, many times, this situation comes up in our lives. Kiekvieną dieną, daugybę kartų per dieną šie dalykai iškyla mūsų gyvenime. So when you realize that you want something more than you want God, Kai suprantate, kad jūs norite kažko labiau negu Dievo, we need to recognize that that's sin, jums reikia pripažinti, kad tai yra nuodėmė. and God calls us to confess that, Ir Dievas įsako išpažinti tai. and He calls us to repent of that, Ir jis kviečia atgailauti. to turn from sin to God, Nusisukti nuo nuodėmės ir atsigręžti į Dievą. to say, God, I don't need to want that so much. I need to love you more. Pasakyti Dievui, Dieve, man reikia tave labiau mylėti negu tai, ko aš noriu. It is more important for me to love God than to try to get my wife to respect me. Man yra svarbiau mylėti Dievą, negu priversti žmoną mane mylėti. It is more important for me to love God than to get my teenager to obey me. Man yra svarbiau mylėti Dievą, negu priversti, kad paauglys man paklustų. It is more important for my wife to love God than for her to get me to love her. Man yra svarbiau mylėti Dievą, negu kad priversti ją mylėti. It is more important for me to love God than to love anything else. Man yra svarbiau mylėti Dievą, negu mylėti bet ką kitą. It's okay for me to desire all those things under Rule 6. Nieko blogo trošti tų dalykų po 6 mėnesių.
But it is not okay for me to love them and desire them more than I love and desire them. Bet nėra gerai, kada mes tuos dalykus mylime labiau negu Dievą. Ir trokštame jų labiau negu Dievo. So Roman numeral 10 talks about repentance. 10 romėniškas kalba apie atgailą. Talks a little bit about confession. Taip pat apie išpažinimą. And I'm not going to go through that. What I do want to help you think about that is this. No, I'm not going to go through that. Dabar mes jau nebekalbėsime apie tai dalykuose. If you think about a little graph like I've been doing here, and this is how much you love God, Jeigu įsivaizduosite tokią kaip grafą, kaip rodė Kurdas rankomis, tai ką labiau myliu Dievą, kažką kitą. and this is how much I love something else, Ir kaip labai aš kažką kitą myliu. I can really want my wife to respect me. That can be a real high bar. Aš galiu labai norėti, kad žmona mane gerbtų, ir tai gali pasidaryti labai stiprus troškimas. I can really want my teen to obey me. Aš galiu labai norėti, kad paauglys man paklustų. My wife can really want her husband me to love her. Žmona gali labai norėti, kad vyras ją labiau mylėtų. But we always need to be loving Jesus more. Bet mes visada turėtume labiau mylėti Jėzų. So no matter what is a competing desire to God, Net nesvarbu, kas yra tas kitas troškimas, kuris konkuruoja su Dievu. it is always good for me to be growing in my love for God. Visada yra gerai augti meilėje Dievui. Doesn't matter what the other desires are, any of those things in that other Roman numeral. Ir nesvarbu, kokie yra kiti troškimai. Doesn't matter what's over here. What matters is my love for God is high. Bet pats svarbiausias dalykas tai susirūpinti, kad jūsų meilė Dievui augtų. It matters that Jesus is the supreme treasure of my heart. Svarbiausia, kad Jėzus būtų pats didžiausias turtas mano gyvenime. It matters that Jesus is the pearl of great price, like in Matthew 13. Svarbu, kad Jėzus būtų tas neįkainomas perlas iš Mato 13 skyriaus. So the greatest defense against idolatry is growing love for God. Taigi geriausia gynyba prieš padarnystę tai yra auganti meilė Dievui. You agree? Ar sutinkate? But it's good to think about this. Bet labai gerai apie visus šitos dalykus pamastyti. It's good to think about Roman numeral 7, that progression. Gerai mąstyti apie tai, kas parašyta prie 7 romėniško progresiją norų. Because if you think about it, you'll recognize when you start to shift. Nes kada mąstysite, tuomet atpažinsite, kai jūs ne kažką darote, tą pasikeitimą norite. And when you realize you're starting to desire something more than Jesus, Ir kai suvokite, kad norite kažko labiau negu Jėzaus, you can determine to put a stop to it. tai tada gali sustabdyti tai. You can stop your activity. Gali sustabdyti tą veiksmą. You can pray to God for help. Gali melstis Dievui, kad jis tau padėtų. You can remember what Jesus did for you on the cross. Galite atminti, kad Jėzus dėl tavęs padarė ant kryžiaus. That you are a sinner, and without Him you'd be condemned to hell. Kad tu esi nusidėjęs ir be Jėzaus tu būtum pasmerktas į pragarą. And the way He has loved us should motivate us to love Him. Ir tai, kaip labai jisai myli mus, turėtų motyvuoti mus mylėti Dievą. That's 1 John 4:19. Tai yra 1 Jono 1:19. We love because He first loved us. Mes mylime, nes Dievas mus pirmas pamilo. So as we think about that in those times, we can repent right then. Kai mes apie tai mąstame, galime tą akimirką, kai nusidedame, atgailauti. And that will help us stop that progression toward having a ruling desire. Ir tada tų norų seka sustos, kad noras nenukeliautų dar toliau. I think this topic is very important. Manau, ši tema yra labai svarbi. It's not because I'm talking about it. Ši tema svarbi ne todėl, kad aš apie ją kalbu, It's because God has a lot of things to say about this. bet dėl to, kad Dievas labai daug ką sako šią temą. And God will not give His glory to another. Ir Dievas nesigailins šlovės su kitais. So idolatry is very important. Taigi stabmeldystė labai svarbi. So here's what I would encourage you to do. Štai ką noriu paraginti jūs padaryti. I would encourage you to read through these notes. Dar sykį perskaitykite šitos užrašus. I would encourage you to look up all the scriptures. Tas rašto eilutes, kurios užrašytos, atsiverskite iš Biblijos. I encourage you to think about this material deeply. Mąstykite apie šią medžiagą giliai. I would encourage you to pray for understanding and discernment.
discernment. Melskite Dievą, kad Jis duotų jums įžvalgos ir supratimą šio klausimu. Ask the Holy Spirit to search your heart Prašykite, kad šventoji dvasia ištirtų jūsų širdis and teach you about this stuff. ir pamokytų jūs šio dalyko. And show you, remind you when you're starting to love things more than God. Ir parodytų bei primintų jums, kada jūsų meilė kitiems dalykams tampa aukščiau negu meilė Dievui. You will find yourself sinning less. Jeigu tai darysite, tai įvyks tai, jog jūsų gyvenime bus mažiau nuodėmės. You'll find your conscience to be more tender toward God, Jūsų sąžinė taps jautresnė Dievui. and you will grow in your love for Him. Ir jūsų meilė Dievui augs. Okay? Let me just pray for us real quickly. Then we have 10 minutes. Mes pasimelsime ir turėsim 10 minučių metų. Pray. Gracious Father in heaven, Mūsų maloningas Tėve danguje. thank you for your clear teaching on the heart of man. Dėkuoju tau už tokį aiškų mokymą apie žmogaus širdį. I pray you help us to understand what you say about this subject. Aš meldžiu padėk mums suprasti šią temą. I pray your Spirit would reveal in our own hearts what we love more than you. Aš meldžiu, kad tavo šventoji dvasia atskleistų mūsų širdise, kas jas valdo. And I pray that you would help us to repent and keep Jesus as a supreme treasure of our hearts. Ir aš meldžiu, kad tu padėtum mums atgailauti ir laikyti Jėzų didžiausiu gyvenimo turtu. And we pray in His name. Amen. Mes meldžiame jo vardu. Thank you.